Sveiki, esu Ramūnas Karpuška iš atmerkakis.lt ir kadangi mes darysime kovo 7 dieną video marketingo ekspertas mokymus, norėjau pakalbėti su Gintu, jį šiek tiek pakalbinti, kuris prieš tai jau mokėsi pas mane, kaip ir vadinkime taip, studentas ir padėjau jam ir video įsukti ir pažiūrėsime, kokie jo rezultatai ir kodėl būtent jam video buvo naudingas. Tai sveikas, Gintai. Sveiki visiems. Tai tavo puslapį dabar atsivertęs, esu medžioklė su Gintu. Dabar atsimeni, kaip pradėjom daryti video. Gali gal tiesiog papasakoti, kokią naudą apskritai pamatėjai, kai video darai? Nes kiek suprantu, tai tu visiškai neturėjai nei supratimo, nei kažką darėjai, nei žinojai, kaip daryti anksčiau. Tai kokią naudą per visą šitą laiką, kiek čia turbūt porą metų beveik, ne? Mažiau šiek tiek gal. Kaip per visą laiką tavo pamatėjai vat, pasikeitė situaciją, būtent darant su video? Iš tikrųjų, Ramūnai, aš to dalyko iš viso nežinojau ir kas tas yra video, ir aplamai, kas tie puslapiai, ir aplamai, kas yra tas marketingas. Ir tavo pagalba dabar, nors ir man jau iš tikrųjų yra nemažai metų, yra virš 50, 53 metus, bet pajutau, kad iš tikrųjų, kas liečia video darimas, video marketingas yra gana stiprus dalykas. Anksčiau aš turėjau puslapį apie medžioklį, tai buvo medžioti.lt, bet iš tikrųjų aš niekaip negalėjau pritraukti klientų, negalėjau, sakysim, suburti kažkokį bendruomenį medžiotojų. Ir tik tai tavo, Ramūnai, pagalba, iš tikrųjų, man pasisekė šitas dalykas padaryti. Ir kaip mes kalbėjom, tada atrodo iš atmerkakis seminarų ir padariau aš tinklapį medžioklę su Gintu ir tuo pradėjau tenai video daryti. Iš tikrųjų, tie pirmieji video, tai, nu, kaip dabar pažiūriu, iš tikrųjų, klaikus. Bet ne tame dalykas yra, kaip yra tas video parodytas, bet iš tikrųjų pats dalykas, kokią žinutę tu nori paskleisti žmonėm ir svarbiausia yra, kad galėtum pats dirbti su žmonėms iš širdies. Ir tai žmonės greit pajaučia ir, aišku, atsiranda gerbėjų, sakysim, kažkokio dalyko, tai konkrečiai kaip mano variantė, tai yra medžiotojai, kurie mes pradėjom dalintis savo patirtimi, taip aš juos taip pat kviečiu pas savęs į medžioklį. Ir, aišku, pagalba video marketingo, aš surinkau gana didelę grupę, ir man iš tikrųjų šitas dalykas tik jūsų dėka, Ramūnai, man labai padėjo. Ačiū, ačiū. O tai gali dar pasakyti, nes matau, iš pas tave iš tikrųjų realiai tai tavo pačio filmuoto yra 11 video. 11 video, kur vienas matau ir 1400 peržiūrų turi ir ten kiti po kelis šimtus, beveik 1000. Gal gali tiesiog pasidalinti, kiek tų žmonių buvo ir kaip maždaug jie su tavim ten kontaktuojasi ir ką maždaug sako. Bet pagrindė tai, vat, kiek žmonių, kiek klientų galėjai pritraukti per tai. Arba bent jau bendraminčių, kurie susidomėjo ir per tai atėjo. Nu dabar mano emailė iš tikrųjų yra kažkur apie kokią, nu, apie 150 žmonių. Ir aš daugiau dabar, kaip, sakysim, medžiotojas, ir iš tikrųjų aš jau ir nebepaėgiu daugiau apdoroti jų, nes toks medžioklė yra toks specifinis dalykas, kad kada reikia žinoti savo darbą ir norint artimiau pabendrauti, aišku, daugiau ir nebegalima pritraukti savo, sakysim, bendruomenę. O kaip tos žmonės, kaip tos e-mailus apskritai surinkai ir kaip tu juos? E-mailus man ir nebereikėjo ieškoti, kai pamatė video tenais, sakysim, iškėliau su forma ir, aišku, jie patys mane susirado. Puslapyje, ne? Turiu minį, kad forma buvo puslapyje. Buvo puslapyje forma. Kontaktai? Kontaktai ir mano elektroninis, ir jie mane susirado. Ir ypač padėjau daug jauniems medžiotojams, kuriems iš tikrųjų trūksta žinių medžiot. Nu ir taip. Aha. Taip, matau, Facebook'e pastatė tik 50 laikų, kaip ir Facebook'as turbūt nežaidė daug, čia svarbiausiai buvo YouTube'as, ne, ir Google'as. Jo, YouTube'as ir Google'as. Su Facebook'u galėjau žaisti, bet aš po to išsigandęs, kad iš tikrųjų reikės, nu, labai daug bus žmonių, aš nebepajėgsiu su visais artimai bendrauti. Čia tokia, žinai, problema, kuri maloni turėtų būti.
Nu, aišku, malonu bendrauti, bet jau nebegali tos, sakysim, savo patirties pilnai perduoti kitiems, jeigu yra per daug, sakysim, žmonių. O kur daugiausiai skambindavo, ar elektroniniu paštu rašydavo, ar pildydavo tą formą, kur Google Drive? Nemokama. Taip, sakyčiau, gal ir vienodai, tiek ir skambindavo, ir tiek į Google Drive. Man rašydavo. Bet dabar pagrindė viskas eina telefonu, nes iš tikrųjų telefonas dabar yra gana pigus dalykas. Taip, jis skambindavo, ne? Jo, ir skambindavo, ir kažkokiu patarimu klausė, nes išsikalbėjo, aišku. Nes, žinai, kas, pavyzdžiui, dar bėjo, atsiprašau, kad pertraukiu, bet kas man įdomiausia, tai, kad, pavyzdžiui, tavo medžioti LT, iš tikrųjų, jis ten yra gražus, tas ir vaizdelis, ir tas briedis tenai, kiek, ne, turi. Bet, pavyzdžiui, pažiūrėjus į tavo medžioklės su gintu, nu, tai čia iš vis tavo, asme, čia toks, netgi tu nepasikeitęs to templeito, kurį mes tau tada davėm. Ta prasme, tik tai kaip pagrindinį maždaug, kad suinstaliuoti, sakiau, būtinai, va, dabar įsirinkit iš nemokamų templeitų, kuris ten gražesnis būtų. Tai tu net jo nepasikeiti, viską palikai tą patį, kaip ir liko. Taip, taip, bet šitas iš tikrųjų dar kartą aš galiu pasakyti, kad tas grožis, kaip yra, kaip pirmas mano tas medžioti.lt, jisai atrodo ir gražus, bet jisai nedirba, iš tikrųjų atrodo viskas svarbu, nes čia jau reikia, kad pritraukti, sakysime, klientų ir jau su jais pradėti bendrauti, kad, sakysime, kad pajausti iš tikrųjų vienas kitą ir žymiai jiems yra maloniau, kada bendrauja artimiau ir taip daliniesi savo patirtimi. Negu, sakysime, jie tik tai perskaito kažkokią straipsnį ar ką nors panašaus. O dar kitas dalykas, pavyzdžiui, kai paskambinavo tau, tai kalba jausdavai, kad jau jisai yra susipažinęs su tavim ir kalba su tavim labiau kaip su pažįstamu negu su svetimu? Grinai galiu pasakyti, kad iš tikrųjų, kai jau paskambina, atrodo, aš jau pažįstu, nes kas svetimas skambina ir kas savas. Nors, aišku, aš jau nebegaliu prisiminti ar tų, sakysim, vardų, bet kai jau vien iš balso, aš jau galiu atpažinti, kaip jisai kalba su manim, kad yra čia jau senas mano, sakysim, medžioklės draugas. Mhm. Ir jisai pirmą kartą su tavim kalba? Būna ir taip, kad pirmą kartą ir aš maišau kartais. Supratau. Iš tikrųjų, geras dalykas ir marketingas video to labai padeda. O dabar gali tada pasidalinti vis tiek, žinai, tu esi turbūt tas, kuris tikrai gali pasidalinti savo patirtimi, nes vis tiek, kaip ir sakėjai, tavo virš 50, video niekada nedaręs, nieko nežinai, net turbūt nežinoji, kaip filmuot, kaip susidėliot. Kokie sunkumai buvo, pavyzdžiui, pačioje pradžioje filmuojant arba bandant tuos video daryti? Pirmiausia, aišku, buvo, kai pradėjau daryti visus video, buvo tokių, kurie nepalankiai žiūrėjo, kad jinai jasiai darai, kažkokias nesąmonės. Bet čia nepalankiai, tai nesvetimi turbūt, ne? Nesvetimi ir savi, daug savi ir draugai, tenai, ką tu čia užsiimi, bet kai pamatė iš tikrųjų, kad yra daug peržiūrų, kad kažkam reikia šito dalyko, nu, viskas baigėsi, visus tos kalbos ir iš tikrųjų jau. Ir aš pats nebeimu galvon, kartais ir neišeina tas video, kartais ir pasiseka, bet visą laiką bandai kažką ir, aišku, svarbu, kad kažką daryti. Niekas niekada neklausė, kaip padaryti video marketingą? Žinokit, jau klausė. Jau, ne. Jau klausė. O kokie sunkumai turi meni iš pačių baimė, tapasme, nežinojimas, ką sakyti, kaip kamera, nes tapasme, aš pats matau, kad visur turbūt ten tą lempą įdės halogeną, ne kažkokį pasidėjęs buvai, kad peršvista. Dabar aš jau žinau, iš tikrųjų, jau kaip ten apšvietimą daryti ir taip toliau, dabar kaip tik tai rengiu aš jau kitą veiklą ir kaip tik sukursiu puslapį ir video ten turėsiu jau. Aišku, tubulėjai visai jau žinau, kaip šitas daryti, kad nebūtų tas apšvietimas toks siaubingas ir taip toliau, kad būtų pats vaizdas žymiai geresnis. Nors dabar jau technikos ir kameras nusipirkęs turiu. Mhm. O kas liečia darimą, tai ten vienas darai, ne? Pats, apasme, vienas viską susidėlioja, susijungia ir niekas nepadėjo. Taip, niekas man nepadėjo, vienas aš pats bandžiau, dariau, na, aišku, jei kažką darai, kažkas ir išeina. Mhm. O dabar pačio video esmė, kaip darime, ar žinodavai, ką sakyti, ar būdavo sunku?
Iš pradžių buvo gana sunku, nes sudėliotas mintis, bet kaip mes ir mokėmės iš jų, kaip iš tavęs, Raimūnai, pasimokiau, jau Dievo aš maždaug žinau, ką reikia sakyti ir kaip viskas sudėlioti, kaip prieiti prie svarbiausio dalyko. Aha. Dabar gali įvardinti, pavyzdžiui, tris pagrindinius dalykus, kuriuos pamatei pats, kad būtina daryti darant video marketingą. Ta prasme, kad tai yra, nu, be jų tu nebūsi toks sėkmingas. Nu, pirmiausiai, pirmas dalykas, reikia pačiam šito norėti ir nebijoti nei jokio baimų, kad nebūtų. Ir neimti galvą, kas ką sako, kas daro. Svarbu, ką nusprendėjai, tą ir reikia daryti. Antras, aišku, patirtis savaime, kuo tolyn tu eina viskas gerin, toks dalykas, aišku, tos technikos. Kaip sako, pirmas video bus pats blogiausias. Visą laiką tas būna, o po to jau gerin ir gerin. Aišku, tuo vieną aš tikrai ten filmavimu vien neusimu, tai tu užsimu ten ir, sakysim, daugiausiai dirbu su elektroniniais, s elektroniniu paštu ten ir atsakau ten į rūpimus jiems klausimus. Aš žinau, kad video marketingas jis geras pritraukti, bet vis tiek tu turi jau toliau bendrauti, ne? Bendrau turi. Jei nebendrausi, užkart greitai pasimiršta viskas ir klientą greitai prarandi. O kokie tokie va, techniniai dalykai, ne? Aš būtent iš to labiausiai norėčiau tavęs ištraukti, pasme, kai tu darai, žinai, video, kaip tu galvoji, kas yra būtent tie, sakykime, trys pagrindiniai sėkmės dalykai iš techninės pusės? Nu, techniniai dalykai nėra čia iš tikrųjų sunku ir nėra sudėtingo. Aišku, mums nereikia tokios kokybės, kaip sakoma, kaip yra profesionalai daro. Užtenka pradžioj, kaip ir Ramūnai jūs rodėt, užtenka gero telefono, tenai, mikrofono. Aišku, kažkokį apšvietimą. Apšvietimą aš paprasčiausiai pasidaręs, esu net iš kibiro tokio balto idėjas, tenai lempą, toliau uždengęs popierių, kad nesigautų tas atspindys. Paieškojus internete yra tokių iš tikrųjų paprastų dalykų, kaip padaryti apšvietimą. Nu, nėra sudėtinga. O aš, nu gerai, aš tada prieisiu prie to, ko aš bandau iš tavęs ištraukti, yra apie raktažodžius, apie video pavadinimus. Ir nukreipimą iš YouTube'o, pavyzdžiui, video nukreipimą kur toliau? Iš YouTube'o visą laiką aš į savo puslapį nukreipiu, nes puslapį irgi dirbu pagal raktažodis. Aišku, kaip jeigu pavyksta geras video ir moka, su mokamom programom, su AdWords padirbėjų. Tai vat, nu, sakau, kiek mažiau dirbu su Facebook. Bet iš tikrųjų su Facebook reikėjo. O kaip raktažodžius rinkais? Raktažodžius, nu, sakysim, pagal dešimtuką, Google paieško, kur apačioje yra tenai surašyta, paskui pagal AdWords šitą. Ko ieško žmonės, ne? Į ko ieško žmonės, tenai atsirinki. Nors Lietuvoje, aišku, jeigu yra tokia siaura, sakysim, specifikacija, yra gana sunku atrasti tos raktažodžius, nes, nu, kaip sakoma, mažai yra pas mus žmonių. Mhm. Bet padirbėjus iš tikrųjų galima. Tai dažnai dabar pagrindinį klausimą, sakykim, tokį užduotim, gal apibendrinant viską, tai jeigu kažkas, tai, kitaip sakant, kam labiausiai patartum daryti video, kokiems žmonėms ir ko jie turėtų norėti, kad tas video jiems tikrai padėtų? Video. Kad padėtų video, pirmiausia, reikia kažką sugalvoti, iš tikrųjų, ką tu mėgsti, sakysim, ką tu nori iš tikrųjų daryti. Ir jeigu tu nusprendėjai kažką daryti, kažkokius tikslus įsikeli ir kad įgyvendint šitos tikslus ir kad būtum ne tik tai, sakysim, tikslus, kad būtum pats žinomas kažkur, aišku, be video prasimušti yra gana sunku. O jeigu, sakykim, tu pagalvojus, vat, yra video ir yra, sakykim, tekstas būtų, tai kaip tu galvoji, jeigu nebūtum daręs video, koks dabar rezultatas būtų buvęs? Nu, kaip ir aš anksčiau minėjau, su puslapiu medžioti.lt, nu, beveik nulinis variantas buvo. Ir turbūt investavęs nemažai tą puslapį netgi buvai. Taip, tikrai. Nu, daug aš nebuvau nestovęs, bet buvo kažkur, man atrodo, kiek aš ten 500 gal sumokėjau už šitą puslapį. Ir tai tik tai studentas man darė.
Bet dar kartą galiu pakartoti, ne išvaizda, ne pats puslapis, o kas tame puslapį parašyta daugiausiai atneša naudos. Ir kad dabar aš žiūriu, kai jau suprantu, iš tikrųjų, kiek yra pridaryta, atrodo ir gražus tai puslapiai, bet kad pasižiūri į tuos puslapius, ten nieko nėra iš tikrųjų vertingo. Ir bereikalo yra pinigai išmesti į to puslapio darymą. Ja, tai kiek supratėtų, turbūt dabar, jeigu dizainą pasidarytum normaliai savo, bet tai, dizainas tik tai padėtų tą turinį gražiai sudėlioti ir gražiai pateikti. Ir aišku, gal užkabintų už kartą, jeigu atsidarytų tenai ir už kartą užkabintų tas pirmas vaizdas. Bet jie pradeda jau kas žiūrėti, kas tenai iš tikrųjų parašyta. Na, aišku, ką, sakysim, pagal Google Analytics, aiškiai matosi, koks puslapis dirba, koks ne. Jeigu, sakysim, įeina tik tai kažkas į tavo puslapį ir sakysim, už porą tretę sekundžių išeina, aišku, jis yra nevertingas. Mhm. Kėti ką, Gintai, ačiū labai, kad pasidalinai. Dėkui, Ramūnai, kad paskambinį, nepamiršti. Sėkmės jums. No, ačiū.